geradarystę masterių festivalį, tai jinai negali neduoti. Jeigu tu duodi, tu visada gauni atgal. Tai giria visada gražina. Šiame festivalyje esu atsakingas už pramogų suorganizavimą. Kitaip tariant, esu pramogų vadybininkas. Man geradaris tai yra mokinys. Kaip paklausiu, iš karto atėjo pirmas žodis. Geradaris yra, man atrodo, žmogus, kuris nori mokytis nuolatos, kuris nori eiti į nepatogias situacijas. Geradaris yra labai labai daug, o jeigu taip trumpai, tai toks tarsi gėrio kanalas į šį pasaulį. Tai man atrodo, geradaris tas žmogus, kuris ateina čia ne tik duoti kitiem, bet lygiai taip pat kažką sužinoti apie save. Grinai, žinok, man atrodo, kad geradariai čia priima visus dalyvius kaip pas save į svečius. Tai yra vieta, kur toliau galiu tęsti darbą su savimi. Man iššūkis būna atsikelti ryte, rasa ar drėgna, ar tenais miegi, tiesiog toks, nu, iš žmonių, kurie susirenka į rytinį. Kurie turėtų būti vaikų pievai, bet jų nėra. Kur jūs? O dėsniai gyvenimo yra tokie, kai darai gerą, gauni atgal karmą, vadinam, šitą dalyką. Pas mus geriausias stalas, ateikit, mėgėjai. Geradarystė tai festivalio širdis iš tiesų yra. Kiekvieno viduje, man atrodo, kad yra toks slaptas, neslaptas noras daryti gerą tiesiog pasaulį. Sukurti kažką tais tokio prasmingesnio, gilesnio. Ir tai tikrai labai labai stipriai užpildo. Geradaris turbūt ir yra apie tai, kad jie dalinasi tiesiog visų geriu. Jie daugina laimę Lietuvoje visų mastu ir tuo pačiu daugina laimę savy. Tai čia puikiai, manau, atitinka šitą frazę. Ir geriausia daugyba yra dalyba. Žmonės čia atranda savo silpnybės ir stoja į akistatą prieš jas. Ir čia žymiai lengviau jas įveikti negu likusiam pasauliu. Ir taip pat žmonės čia atranda savo didžiausias stiprybės. Per geradarystę labai daug žmonių pasako, kad jie atranda, ką jie iš tikrųjų, iš visos širdies norėtų veikti visam pasauliu. Ir žmonės grįžę po masterių randa savo svajonių darbo vietas ir man tai labai labai gražu. Įprasta yra rūpinti savim ir tada tik kitu, o čia reikia perversti tai. Bet to pačiu rasti balansą, nes jeigu tu nesi savim pasirūpinęs, tai tu neturėsi jėgų kitur rūpintis. Pokytis vyksta kiekvieną dieną ir jis yra tiesiog nesibaigintis. Turbūt didžiausia nauda geradarystėj masteriuose yra tai, kad mes kiekvieną vakarą turim refleksijas. Ir tuomet tu supranti, kokios yra patirtis ir apie ką yra kiekviena tavo diena. Kiekvienas pas savanoriavęs čia išvažiuoja toks dar labiau savimi, pasistumėja, paaugina dar kokią nors savo gražią savybę arba šiek tiek nudildina tą, kuri digliuota yra. Įvyksta proveržis, įvyksta transformacija, įvyksta pokytis būtent ten, kur labiausiai reikia. Aš linkėčiau, kad tai nebūtų tik tais 10 dienų nuotykis, o kad ta geradarystė taptų gyvenimo dalim, tiesiog būdu, kaip būti šitam pasaulyje. Nes man atrodo, kad tada turėsim labai, labai gražų pasaulį.